Morfologija ir morfologijos skyriai. Mums reikės prisiminti morfologijos skyrius – žodžių sandarą, žodžių darybą ir kalbos dalis. Šioje lentelėje matome 11 kalbos dalių pavyzdžius. Taigi prisiminkime kalbos dalis. Prie, už – tai prielinksniai. Ir bet – jungtukai, ajajai, ak – jaustukai, galvočius – daiktavardis, pykti, krisk – veiksmažodžiai, trys, trečias – skaitvardžiai, juk, beje – dalelytės, strykt, keberiokšt – ištiktukai, žalias – basas – būdvardžiai, skaudžiai, ryt, prieveiksmiai, aš, kas, įvardžiai. Norėdami nustatyti, kurios kalbos dalies žodis yra, pirmiausiai žiūrime, ką jis reiškia. Bet ne tik žodžio reikšmė padeda nustatyti kalbos dalį. Galima žiūrėti, kuo tas žodis skaitomas arba kaip yra sudarytas. Štai priesaga ib būdinga tik daiktavardžiams. Todėl ne tik dievybė, gyvybė yra daiktavardžiai, bet ir karštybė, daugybė, begalybė. Prisiminkite žodžio sandarą. Keblumų ieškant šaknies gali kelti šaknies balsių ir priebalsių kaita. Kintančius balsius šaknyje supa priebalsiai, kurie tais atvejais paprastai nekinta. Jų pastovumas padeda nustatyti tai, kad šaknis ta pati. Žinoma, ir reikšmė turi būti panaši. Pavyzdžiui, graža, grįžo, grežė. Šaknis – graž, grįž, grež. Sveria, svėri, svyra, svoris. Šaknis – sver, svir, svir, svor. Įsidėmėkite, kad šaknies balsiai kinta jos gale, todėl juos lengva supainioti su priesaga. Bet, pirma, priesaga prisideda, o šaknies balsiai tik pakeičia vienas kitą. Ir antra, kintančių šaknies balsių nedaug. Pavyzdžiui, matome kintančius šaknies priebalsius. Vesti, vedė, vedžiau. Mesti, metė, mečiau. Žodžių daryba. Apžvelkime žodžių darybos būdus. Pirmasis pavyzdys mums rodo, kad galime pasidaryti naują žodį, sudurdami du žodžius. Musė plus mirė, gauname žodį mus mirė. Tai sudūrimas. Antrasis pavyzdys – liūtas. Keičiame moteriškosios giminės galūnę – e – liūtė. Tai galūninis darybos būdas. Darė. Pridėjus priesagą ib, gauname naują žodį darybą. Tai priesaginis darybos būdas. Ir prie žodžio laimė, pridėjus priešdėlį ne, gauname naują žodį nelaimė. Tai priešdėlinis darybos būdas. Taigi, morfologija nagrinėja kalbos dalis ir jų požymius, žodžio sandarą, iš ko susideda žodis, ir žodžių darybą, kokiu būdu pasidarome žodį.